Susitikimui su Farerų salų komanda besiruošianti Lietuvos nacionalinė futbolo rinktinė prieš išvykdama dar spėjo sužaisti draugiškas rungtynes su Marijampolės Sūduvos klubu. Smulki trauma privertė pagrindinį polėją Tomą Danilevičių atsisėsti ant solelio. Be kapitono rinktiniai sunkiai sekėsi įveikti marijampoliečių gynybą. Pirmajame kelinėje Sūduvos komanda turėjo keletą progų pasižymėti, tačiau jų neišnaudojo. Pirmam kelinyje, aš manyčiau, buvo toks gana neblogo lygio futbolas tiek iš mūsų pusės, tiek iš rinktinės. Rinktinė, aišku, gal teko kalbėti su žaidėjais, gal jiems biškutį čia juos pakrovė, gal biški toks ir nuovargis, gal nu, bet aš manyčiau, kad tai buvo geras kelinys. Turėjom įmušti. Sūduvos futbolininkams tai buvo svarbios rungtynės, tuo tarpu rinktinės žaidėjams tik treniruotė. Taigi normalu, kad žaidėjų požiūrio skirtumas jautėsi. Antrajame kelinėje Sūduvos treneriui išleidus daugiau jaunimo iš klubo dublerių komandos, vaizdas aikštėje pasikeitė. Nacionalinė rinktinė ėmė spausti varžovus, 73-ąją minutę Edgaras Česnauskis pelnė vienintelį įvartį. Beje, po 6 minučių įvarčio autoriui teko palikti aikštelę, ginčai su teisėjų baigėsi raudona kortele. Rinktinės treneris buvo patenkintas žaidėjų nusiteikimu prieš artėjančias pasaulio čempionato atrankos varžybas. Atmosfera komandoje yra gera. Kovojame stiprioje grupėje. Problemų dėl nusiteikimo tikrai nekyla. Svarbu pelnyti kuo daugiau įvarčių šią savaitę rungtynėse su Farerų salų rinktine. Tai svarbiausia. Šiandien Lietuvos rinktinės futbolininkai jau atvyko į Farerus, kur tęs pasiruošimą trečiadienio rungtynėms.